Kauno Žalgirio vyriausio trenerio komentarai apie rungtynės. Labas vakaras, nu ką, rungtynės mums kaip ir pavyko. Manau, kad kontroliavom situaciją. Net nežinau, ačiū labai sakyti daugiau. Gal palauksiu klausimų jūsų. Nebus? Tai ačiū. Rungtynė pradžia buvo sunkoka, prireikė pirmosios jūsų minutės pertraukėlės, kol komanda įsibėgėtų ir panaši situacija buvo tiek su Asvel, tiek Milane, kur pradžioje komandoje strigo. Tai kokios to priežastys, kad komanda pradžioje buksuoja? Nežinau, sunku pasakyti. Sunku pasakyti, kai kuriuose situacijose mes sprendžiam savo, vėlgi dar sakau, dar labai anksti esam sezone, tikėsimės tų geresnių startų, net nelabai turiu atsakymų į šitą dalyką. Rungtynių pabaigoje žaidėjo poziciją užėmė Lukašiūnas. Kaip jam sekėsi šiame vaidmenyje? Nu, jam nėra tokia, ta jo pozicija nėra labai priimtina. Nu, bet kažkiek tai norėjosi, kad jisai pasižaistų su kamuliu daugiau, taip toliau jis kažkiek tai yra žaidęs. Ir NKL toj pozicijoje, taip kad, sakau, kažkiek tai norėjosi pataupyti žaidėjus, kažkiek tai norėjosi, kad jisai pasijūstų su kamuliu, bet jo ateičiai tai yra gerai, mums nelabai, ko gero, yra pats geriausias variantas šiai dienai. Prienų komandoje žaidžia Žalgiriui priklausantis jaunieji krepšininkai, Velička ir Ruleckas, kaip jų pasirodymą įvertintume? Žinote, tas pasirodymas toks įdomus. Kažkurius metimus laisvai prametė, jeigu būtų pataikę, galbūt būtų visai kitaip čia viskas. Malonu, kad jauni žaidėjai gauna žaisti LKL'e, tikrai vat, ir ką statistika rodo, visi virš 30 minučių, jiem tai yra gerai. Šiandien vėl buvo neregistruotas Aleksas Perezas, koks jo progresas, trauma, ar galima atkėtis? Manau, kad rytoj pradės su komanda treniruotis, šiandien, kiek žinau, padarė gana rimtą treniruotę, pasibandė truputį, tai tikiuosi, kad rytoj jau prisijungs prie komandos. Labas vakaras, pradedame spaudos konferenciją su Prienų komandos vyriausiu treneriu Mantu Šerniu. Prašom trenerių jūsų komentarą. Na, rungtynės tikrai nesuklostė taip, kaip norėjom. Per anksti turbūt įjungiam Žalgirį. Ir kol kas galim žaisti su jais tik tai vieną kelinį. Tikiuosi antrose rungtynėse dėsim žingsnį į priekį ir galėsim šiek tiek daugiau duoti varžovui kovos ir sužaisti geriau. Klausimą? Treneri, šiandien nežiūrint į rezultatą, aišku, daug kas žiūrėjo ir tuos jaunosius jūsų krepšininkus, kaip jie atrodo prieš Kauno Žalgirį, ypatingai tie, kurie priklauso Žalgiriui, ir Velička, ir Ruleckas. Kaip jūs vertinat jų pasirodymą? Pirmiausia, visi kaip komanda, ypač jauni, kurie turėjo daugiau kamuolį, labai šiandien mažai dalinomės jo. Labai turbūt norėjo įrodyti, kad Šarūnui ir Žalgirio vadovybei, kad jie turi grįžti į komandą ir kad jie verti vietos. Tai jaučiau, kad kamuolys nevaikšto ir tikrai trūko judėjimo ir nežaidėm to, ko mes norim. Aišku, normalu, Žalgiris neleidžia žaisti tai, ką tu nori, bet yra situacijų tikrai, kur tu turi dalintis kamuolį, bet šiandien to pasigėdau, ypač iš tų jaunų krepšininkų. Čia Asvel komandos treneris Eurolygoje sakė, kad į klausimą, kas nutiko, sakė, nutiko Žalgiris. Kol kas šį sezoną visoms LKL komandoms irgi nutinka Žalgiris. Apskritai, jūs matot Žalgirio silpnų vietų ir ar yra, kas gali šį sezoną sustabdyti Žalgirį? Žalgiris be abejo yra komanda, supraskim, ruošiasi ne LKL'ui, o Eurolygai. Tai Eurolygos skirtumai tarp LKL'o tikrai yra milžiniški, tai jeigu Žalgiris yra top ketverto komanda paskutinius kelis metus praktiškai, tai supraskim, su ko mes žaidžiam, tai bet nežiūrėkim į tai, žiūrėkim savo ir man norisi, kad mano krepšininkai, jeigu negali laimėti, tai bent ruoštųsi
tokiom kovom ir save tobulintų. Ir čia yra, žaisti prie Žalgį yra pati geriausia pamoka, bet šiek tiek perdėgėm, šiek tiek per lietai kamulis vaikščiojo, kai kas truputį ir pabijojo, matęs nuo rungtynių pradžioj, tikrai nebuvo savas aikšteliai, tai yra normalu, pirmos rungtynės, einam toliau. Šiandien pranešta, kad komandą paliko Devonas Vanostrumas, teko girdėti, kad ieškosit, kas jį pakeistų, ir vis garsiau Pauliaus Valinsko pavardė skamba, kiek realu, jog Paulius galėtų papildyti jūsų komandą? Šnekėjau šiek tiek su Pauliaus, jis vis tiek pirmą opciją ieško į užsienį, o be Pauliaus irgi turim kelis variantus, tiesiog turim dar laiko iki sekančių rungtynių arba dar sekančių. Nėra pas mus įtemptas toks grafikas, kad labai priimtis skubų sprendimą, dėl to žiūrėsim geriausią variantą.